Haribo. Radha Madhava Prabhu is Rigi K. Right. So I think it's the first anniversary. Anyway, I think it's first anniversary of the installation of Lakshmi Nrsimha. Let us read some verses from the Bhagavatam about Lord Nrsimha Day. Taigi atrodo pirmasis yra viešpatės instaliacijos metinės ir paskaitysim kai ką apie viešpatį Nrsimhadevą iš Srimad Bhagavatam. So we'll read a few verses. We'll begin with 5th canto chapter 18 verse 8. Pradėsim nuo keletos posmų. Penkta giesmė, 18 skyrius, posmas 8. Pet wasn't nurtured, wasn't. And then we'll say a few words. Ir tada keletą žodelių pasakysim. And then His Holiness Dirashanta Maharaj will say some words too. Ir tada Maharadžas, Dirashanta Maharadžas taip pat pasakys keletą žodžių. Okay, so first we're going to read this verse. It is what is called a Nrsimha Dev Mula Mantra. Pradėsim nuo posmo, kuris vadinasi Nrsimhadevos Mula mantra. Mula means root. Mula reiškia šaknis. So it's like very foundational mantra, like essential mantra in the worship of Lord Nrsimha Dev. Taigi garbinant viešpatį Nrsimhadevą tai yra pagrindinė kaip pamatas garbinimo. And it is spoken by Prahlad Maharaj. Ir jinai yra išsakyta Prahlada Maharadža. Okay, it's a very powerful mantra. Labai galinga mantra. Listen to this. Klausykit. Om Namo Bhagavate Narasimhaya. Namastejas tejase avir bhava. Vajranaka vajradamstra karmashayan randaya tamagrasa om swaha. Abhayam atmani bhuyashta om shrom. Okay, I'll read the translation. I offer my respectful obeisances unto Lord Nrsimha Dev, the source of all power. O my Lord, who possesses nails and teeth just like thunderbolts, kindly vanquish our demon-like desires for fruit of activity in this material world. Please appear in our hearts and drive away our ignorance, so that by your mercy we may become fearless in the struggle for existence in this material world. Pagarbiai lenkiuosi viešpačiai Nrsimhadevai, visų galių šaltiniai. O viešpatie, tavo nagai ir iltis yra tarsi žaibai. Tad sunaikinki mūsų demoną, karminės veiklos troškimą. Būk maloningas, pasirodyk mūsų širdise ir išsklaidyk neišmanimą, kad kovos dėl buvę lauke, materialiajame pasaulyje, taptume bebaimiai. So let's say a few words about this, then we'll read the next verse and we'll read a couple of other verses. Pradžiai pakalbėkime apie šį posmą ir paskaitysim vėliau kitus posmus. So this is, like we said, this is Prahlad Maharaj speaking. Taigi, kaip ir minėjom, tai kalba Prahlada Maharadžas. He's praying for mercy from Lord Nrsimha Dev. Jisai meldžiasi malonės iš viešpatės Nrsimhadevos. And I think everyone here is familiar with the story of the appearance of Lord Nrsimha Dev. Turbūt visi jau žinote apie istoriją, kaip apsireiškė viešpats Nrsimhadeva. That Hiranyakashipu was great demon. Hiranyakashipu buvo didis demonas. But somehow or other, he had a son who was a great devotee. Bet kažkokiu tai būdu pas jį gimė sūnus, kuris buvo didis atsidavęs. That was Prahlad Maharaj. Ir tai buvo Prahlada Maharadžas. And when Prahlad was just beginning at school, ir kai Prahlada Maharadžas pradėjo eiti tik į mokyklą, then it became apparent ir tapo visiškai aišku, that he had an attachment for the Supreme Lord. Kad jis turi prisirišimą prie aukščiausio viešpatės. Before that, it seems it wasn't so clear. Prieš tai nebuvo dar aišku. But yeah, so
his father invited him after he had been at school for a little while. Tai vieną kartą jo tėvas po mokyklos pasikvietė pas save. Tell me, what is the best thing you've learned at school? Papasako, kokį patį geriausią dalyką išmokai mokyklai. And the teachers, they were a special type of teacher. Ir mokytojai buvo nepaprasti. They were giving lessons in how to cheat, Jie mokė, kaip apgaudinėti, how to exploit, kaip išnaudoti, how to abuse, kaip išnaudoti, how to defeat your enemy. kaip nugalėti priešus. Oh, all sorts of interesting subject matters. Ir skirtingų įvairiausių įdomiausių dalykų. So Hiranyakashipu expected that Prahlad would talk something about these things. Ir Hiranyakashipu tikėjosi, kad Prahladas kalbės kažką iš tų dalykų. So tell me, what's the best thing you've learned so far in school? Taigi pasidalink, ką geriausiai išmokai mokyklai. And Prahlad Maharaj said, yes, right. The best thing I have learned is... Ir Prahlada Maharadžas pasidalino, taip, geriausia dalyka, ką išmokau, yra Shravanam kirtanam Vishnu, smaranam padasevanam, archanam vandanam dasyam sakyam, atmanavedanam. It is just great. Tai tuos dalykus išmokau ir jie yra nuostabus. Oh, poor old Hiranyakashipu. Ir vargšas Hiranyakashipu. He almost had a heart attack. Vos širdies smūgio negavo. So, it's a bit of a long story. You can read the whole story in the 7th canto. Visą šitą istoriją galima perskaityti 7 giesmėje. But basically, because Prahlad had some attachment to the Supreme Lord, Bet iš pagrindo, kadangi Prahladas turėjo prisirišimą prie aukščiausio viešpaties, and Hiranyakashipu hated the Supreme Lord, o Hiranyakashipu nekentė jo, therefore, Hiranyakashipu harassed Prahlad. dėl to Hiranyakashipu pradėjo kankinti Prahladą. He had him thrown off a cliff. Numetė jį nuo olos. He had him thrown into a pit full of very poisonous snakes. Įmetė jį ypač nuodingų gyvačių urvą. He sent soldiers with weapons to cut him and stab him. Pasiuntė savo karius, kad jį supjaustytų, subadytų. And many other types of things. Ir įvairiausių skirtingų dalykų. But Prahlad was so much protected by the law. Bet Prahladas buvo ant tiek apsaugotas viešpaties. None of these things could even touch him. Ir niekas iš tų dalykų net priliesti jo negalėjo. Like we mentioned, he was thrown off a cliff. Kaip pavyzdžiui, nuo skardžio buvo numestas. But the Lord caught him very gently Bet viešpas labai švelniai pagavo jį and just placed him on the ground at the bottom. ir padėjo ant žemės. And Prahlad, as an innocent little boy, he came running back up to the top of the cliff. Ir Prahladas, būdamas visiškai nekaltas berniukas, užbėgo vėl ant kalvos. And said, oh, this is a nice game. Ir jisai pasakė, taip nuostabu, toks geras žaidimas, Flying game. skraidantis žaidimas. Let's do it again. Pakartokim. And Hiranyakashipu couldn't believe it. Hiranyakashipu negalėjo patikėti. How did he survive? Kaip jis išgyveno? Eventually, the last thing he did to try to kill Prahlad, Ir paskutinis dalykas, ką jis išbandė nužudant Prahladą Maharadžą, he cooked some food jis išvirė maisto and he put into it enough poison to kill 100 elephants pridėjo tie naudų tiek, kad būtų pakankamai nužudyti 100 dramblių and gave it to Prahlad. ir davė Prahladui. And Prahlad offered it to the Lord Prahladas paukojo tai viešpačiui and started eating. ir pradėjo valgyti. Oh, nice prasad. Koks nuostabus prasadas. Очень вкусный prasad. Taip skanu. Oh. And Hiranyakashipu was expecting Prahlad would just drop dead immediately. Ir Hiranyakashipu jau tikėjo, kad Prahladas grius negyvas iškart.
But Prahlad was fine. Bet Prahladui viskas buvo gerai. In fact, he ate the whole plate. Ir suvalgė net visą lėkštę. It was some Vedic version of famous Russian preparation. Tai buvo įžymaus rusiško patiekalo vedinis variantas. Kartoffel po-derevensky. Village-style potatoes. Kaimiškos bulvės. And Prahlad finished the whole plate. Ir jisai išvalgė visą lėkštę. And Hiranyakashipu was asking him, how do you feel? Ir Hiranyakashipu paklausė, kaipgi tu jauties? And Prahlad said, fantastic prasad. Fantastinis prasadas, Prahladas atsakė. Can I have some more? Gal yra pakartot? And Hiranyakashipu, after these different incidents, he didn't know what to think. Ir Hiranyakashipu po įvairiausių tokių dalykų net nebesuprato, ką galvot. And he asked Prahlad, where do you get your power from? Ir jis paklausė Prahladui, iš kur tu gauni visas savo jėgas? And Prahlad said, from the same place as you. Prahladas atsakė, iš tos pačios vietos kaip ir tu. From the Supreme Lord Krishna. Iš aukščiausio Dievo Krišnos. Hiranyakashipu blocked his ears. Hiranyakashipu užsidengė ausis. So, all right then, where is this Krishna? Gerai, kur tas tavo Krišna? Prahlad was such an advanced devotee. He would see the Lord everywhere. Prahladas buvo tiek pažengęs, atsidavęs, jis galėjo matyti viešpatį visur. But he was an innocent child. Bet jis buvo nekaltas vaikas. He thought everyone was seeing like he was seeing. Ir jis galvojo, kad visi mato taip kaip jis. Like I'm sitting here, I'm seeing all of you. Kaip aš čia sėdžiu ir visus jūs matau. And I assume you are seeing things like me. Ir aš manau, kad jūs taip pat matot kaip ir aš. That there's Shamananda. Do you see Shamananda? Turbūt visi mato Shamananda, taip? Yeah? Yeah, we're all seeing Shamananda. Visi matom Shamananda. He has white kurta on. Su balta kurta. Or do some of you see he has a green kurta? O gal kas mato, kad jisai turi žalią kurtą? No. We assume we're all seeing things the same way. Mes tikimės, manom, kad visi vienodai matom. So Prahlad, wherever he would look, he would just see the Lord. Ir Prahladas, kur be pažiūrėtų, matydavo viešpatį. And he assumed everybody would see like him. Ir jisai manė, kad visi mato taip kaip jis. So when Hiranyakashipu asked him, where is this God of yours? Ir kai Hiranyakashipu paklausė, kur tas tavo dievas? Prahlad thought, what do you mean where he is? I mean, can't you see? He's everywhere. Prahladas pamanė, kaip, kur jisai, nematai jisai visur. And Hiranyakashipu pointed at one pillar in the room. Ir Hiranyakashipu parodė vieną iš kolonų name. Is he there in the pillar? Ar jis yra šitoj kolonoj? And Prahlad looked at the pillar. Prahladas pažvelgė į koloną. And he saw the Lord in the pillar. Pamatė viešpatį kolonoj. And he said, yeah, there he is. Jo, He's there. būtent, jis ten yra. And he said, Pa, Tėte, maybe you should go see an optician and get a pair of glasses. tėte, gal tau reiktų nueiti pas akių daktarą ir išrašytų tavo akinių. Anyway, he didn't say that, but Kaip sakant, taip nesakė, bet he just said, yes, of course he's there. žinoma jisai ten yra. And then Hiranyakashipu hit the pillar. Ir Hiranyakashipu smogė į koloną. And out came Lord Narasimha. Ir iš ten apsireiškė viešpats Narasimha. The whole pillar just exploded. Ta kolona tiesiog sprogo. Did I ever tell you about the drama, the Narasimha? Did I tell you? Ar pasakojom apie dramą Narasimha? In Novosibirsk. Novosibirske, kur You buvo. heard that story? Teko girdėti šitą istoriją? You didn't hear? He heard, that's okay. O kas nors dar You girdėjo? heard the story? No? You heard? Teko kam dar girdėti? You heard? Let me just quickly tell you the story. It's a Trumpai good one. papasakosiu. Yes. So, Lord Narasimha was one elderly Mataji. Narasimha vaidino viena vyresnio amžiaus moteriškė.
maybe 65, at least 65 years old. Apie 65 metų. The pillar was a pile of cardboard boxes. O kolona buvo iš kartono dėžių. Hiranyakashipu hit the pillar. Hiranyakashipu smogė į koloną. Boxes fell to the ground. Tos dėžės sugriuvo ant grindų. There was Narasimha, Ir atsirado Narasimha, elderly Mataji, ta vyresnė amžiaus močiutė. and she just stood there. Ir jinai ten stovėjo. She froze. Apsustingo. And Hiranyakashipu was waiting for Narasimha to do something. Ir Hiranyakashipu laukė, kol Narasimha kažką darys. Narasimha wasn't doing anything. O Narasimha nieko nedaro. So Hiranyakashipu had to sort of, what would you say, ad-lib. Do you understand ad-lib? Anyway, Hiranyakashipu turėjo kažką sumastyti. had to be creative. Yeah. He said, "What do you want?" Ko tu nori? Jis paklausė. Narasimha stood there. Narasimha vis tiek stovi. "What do you want?" Kogi tu nori? Narasimha stood there. Narasimha vis tiek stovi. "What do you want?" Kogi tu nori? Narasimha stood there. Vis tiek Narasimha stovi. Hiranyakashipu said, "I know what you want," Hiranyakashipu pasakė, žinau, ko tu nori. and took Narasimha by the hand Paėmė Narasimha už rankos and led Narasimha over to the throne ir nuvedė ant sosto. and sat Narasimha down on the throne. Pasodino jį ant sosto, And Hiranyakashipu threw himself over the lap of, iškrito ant kelių and Narasimha came to life. ir Narasimha atsibudo. It's one of the funniest things I've ever seen. Vienas iš juokingiausių dalykų, ką teko matyti. All right, anyway, but seriously. Right, so then there's big battle, Taigi tada prasidėjo didelė kova. and the Lord kills Hiranyakashipu. Ir Viešpats nužudo Hiranyakashipu. So that, all that we celebrate on the appearance day of Lord Narasimha. Visą tai mes švenčiame Narasimha apsireiškimo dieną. It's usually in May. Maždaug gegužės mėnesį. So yeah, appearance day of Narasimha. Narasimha ateimo diena. Dien uchoda Hiranyakashipu. Tai yra Hiranyakashipu išėjimo diena. Right. So, okay. Now, the thing is though, there's a very interesting and important point. Yra vienas labai įdomus ir svarbus dalykas. That, before that, when Prahlad was being harassed and Hiranyakashipu was trying to kill him, Prieš tai, kai Prahladas buvo kankinamas ir bandomas Hiranyakashipu, jis bandė nužudyti jį. Prahlad, we don't find any prayer from Prahlad, "Oh my Lord, please save me from Hiranyakashipu." Mes neaptinkam jokių maldų, kai Prahlada Maradžas meldžiasi, o Viešpatie Narasimha, apsaugok mane, išgelbėk. There's no such prayer. Nėra tokių maldų. "Save me, I'm in danger." Viešpatie, išgelbėk mane iš pavojų. He's chanting the names of the Lord regularly, Jisai pastoji kartoja šventus vardus, but he's never appealing for protection. bet jis niekad nesikreipia apsaugos. Here he is now, in this verse here, he is praying for protection, O šitam posme jisai meldžia apsaugos, but not from Hiranyakashipu. bet ne nuo Hiranyakashipu. He is praying for protection from his own material desires. Jisai meldžia apsaugos nuo savo paties materialių troškimų. Kindly vanquish our demon-like desires Prašau, sunaikink mūsų demoniškus troškimus. for fruitive activity in this material world. Vaisiniai veiklai šitam materialiam pasauliu. So,
Yeah, he wants protection. He feels he's in danger. Jisai trokšta apsaugos, jis jaučia, kad yra pavojai. But what is the real danger? Koks yra tikras pavojus? He thinks the main danger to me is me. Jisai jaučia, kad pats didžiausias pavojus man yra aš. Me and my stupid material desires. Aš ir mano kvaili materialūs troškimai. Because death is going to come to all of us. Mirtis pas visus ateis. You know, maybe when we have this celebration next year, maybe one person who is sitting here with us today, maybe one will have passed away. Kitais metais, kai švęsime šitą šventę, gal kažkuris vienas iš mūsų jau bus palikęs šį pasaulį. Who is the oldest person here? Kas yra seniausias iš čia esančių? It's me. Ne, sako, aš. You're born in 1950. 51. When? April. He's the oldest person. Jisai seniausias. Anyway, we sincerely hope not. I'm waiting to go back. Nuoširdžiai tikimės, kad ne. Yeah, so death is coming to all of us sooner or later. Tai anksčiau ar vėliau mirtis pas visus ateis. And if we are in material consciousness desiring different material things, who knows where we will go? Ir jeigu pas mus bus pilna materialių troškimų, kas žino, kur mes nukeliausime. Just because we're devotees now doesn't mean that if we take birth again, we're going to become devotees again. Kadangi mes dabar esame atsidavę, jeigu mums teks gimti vėl, nebūtinai mes būsime vėl atsidavę. Probably we would be born in a devotee family, Galbūt gimsime atsidavusių šeimoje, but whether we would still become proper devotees, who knows? bet ar mes tapsime atsidavusiais, niekas nežino. Srila Prabhupada, the greatest devotee of the last almost 100 years, he had children. Šila Prabhupada, vienas iš didžiausių atsidavusių per 100 metų, jisai turėjo vaikų. I think he had 4 children. Manau, kad 4. One was like a friend of Krishna. He wasn't practicing, but he appreciated Krishna. Vienas iš jų buvo kaip Krišnos draugas. Jisai nebuvo praktikuojantis, bet jam patiko Krišna. Another 2, they just weren't interested. Dar 2 visai jam nebuvo įdomu apie tai. And the youngest one, or one of them, the 4th one, he was a demon. Ir 4. vienas iš jų buvo tiesiog demonas. He was just a terrible person. Buvo tiesiog baisus žmogus. But born as the child of the most advanced devotee of, say, the last 80 or 90 years at least. Bet jisai gimė pas patį nuostabiausią, išdidžiausią Vaišnavą per 80-90 metų. Advaita Acharya, he had 6 sons. Advaita Acharya turėjo 6 sūnus. 3 became great devotees. 3 iš jų tapo didis atsidavęs. 3 became Mayavadis. Ir 3 iš jų tapo Majavadžiais. Impersonalists, they're not devotees. Impersonalistai, neatsidavę. They think that we're all God, everything is God. Jie manė, kad aš esu Dievas, visi yra Dievas. Even, you know, there's Lord Varaha, who killed the brother of Hiranyakashipu. Viešpats Varaha, kuris nužudė Hiranyakashipu brolį. And he saved the earth planet which had fallen into the ocean at the bottom of the universe. Išgelbėjo žemę, kuri buvo nukritusi į visatos bedugnę. So that the earth planet, Bhumi, is the eternal consort of Varaha. Ir žemė, vardu Bhumi, jinai yra amžina Varahos palidovė. They had a son. Ir jie turėjo sūnų. You know what happened to the son? Ar žinot, kas nutiko jam? He became a demon. Jis tapo demonu.
He got into bad association. Gavo blogo bendravimo. He became Narakasura. Jo vardas buvo Narakasura. And Krishna, 5,000 years ago, Krishna on the Diwali day killed Narakasura. Ir prieš 5000 metų per Divalį dieną Krishna nužudė Narakasūrą. So even if you're born in the next life, even if you get very nice parents, nice family, Ir jeigu gimsit kitą gyvenimą ir gausit nuostabią šeimą, atsidavusių šeimą, who knows what's going to happen? nieks nežino, kas gali nutikti. Therefore, we should feel some urgency that I need to become Krishna conscious in this lifetime. Mes turim jausti ir suprasti, ant kiek tai svarbu, kad tapti atsidavusių šį gyvenimą. So to be protected from death, Kad būtume apsaugoti nuo mirties, ultimately you can't be protected. galiausiai tai neįmanoma. But if at the time of death you are not in Krishna consciousness, Bet jei tu mirties metu nebūsi Krišnos sąmonėj, well, who knows where you'll go? nieks nežino, kur keliausi. Yeah. Therefore, Prahlad, when he prays for protection, this is how he's praying. Dėl to Prahlada Maradža, kai meldžiasi dėl apsaugojimo, jisai meldžiasi tokiu būdu. Yes, please destroy my demon-like materialistic desire. Sunaikink mano demoniškus materialis troškimus. Then there's another interesting little point. Dar yra vienas nuostabus mažas dalykėlis. It comes up in the 7th canto. Jisai yra aprašomas 7 giesmėj. After Lord Narasimha kills Hiranyakashipu, Kai viešpats Narasimhadeva nužudo Hiranyakashipu, then Prahlad approaches the Lord and offers prayers. tada Prahlada Maradžas kreipiasi į viešpatį ir išsako maldas. And the Lord tells him, you know what? I want to give you something. Viešpats sako, žinai ką, aš noriu tau kai ką duoti. Means something material. Kažką materialaus. And Prahlad says, in the same mood like he has here, Prahlad says, no, I don't need anything material. Ir Prahlada panašioj nuotaikoj kaip čia meldžiasi, sakydamas, ne, man nieko materialaus nereikia. But the Lord says, but I want to give you something, so please ask. Tai viešpats sako, na, bet aš norėčiau tau duoti kai ką, prašau paprašyk. But Prahlad says, no, I just don't need anything. Prahladas atsakė, ne, man iš tikrųjų nieko nereikia. And the Lord tells him, listen, I'm ordering you to ask. Ir tada Narasimhadevas sako, klausyk, aš tau įsakau paprašyti. And Prahlad says, my Lord, if in order to get me to serve you, I insist on getting something. Ir viešpats atsakė, kad jeigu tam, kad tu galėtum man tarnauti, aš kai ko tavęs noriu paprašyti. Then it means I'm not really your servant. Tiksliau, Prahladas sako, jeigu aš tavęs prašysiu, aš nebebūsiu tavo tarnu. And if you must give me something, Ir jeigu tu man duosi kažką, it means you're not really my master. tu praktiškai nebūsi mano valdovu. We're just business people. Bus tiesiog verslo santykiai. I'll serve you if you give me this. Aš tarnausiu tau, jeigu tu man duosi tai, But if you don't, I will not serve you. jeigu tu man neduosi, tada aš tau netarnausiu. We're just business people. Bus tiesiog verslo santykiai. But the Lord says, listen, Prahlad, Bet tada viešpats atsako, klausyk, Prahladai. Sulushi, I am ordering you. Aš, You must ask for something. aš tau įsakau, tu turi kažko paprašyti. Thank you for preaching to me. Ačiū, kad pamokslauji man. Okay, so Prahlad has to ask for something. Taigi, Prahladui tenka kažko tai paprašyti. So he says, okay, you just killed my father. Gerai, tu ką tik nužudei mano tėvą. And he was the worst person of all time. Jisai buvo pats baisiausias iš visų laikų. And people like that, they definitely go to hell. Ir tokie žmonės tikriausiai keliauja tiesiai į pragarą. One-way ticket.
vienos pusės bilietų. On what? Air Lithuania? Lithuanian Kontra. Airlines. It went bankrupt. Oh, okay. Bankrutavo tokia oro linija. Anyway, first class, one-way ticket, no return to hell. Pirmos klasės į vieną pusę, bet galinio bilieto į pragarą. But, my Lord, what I want from you is, please, save my father from going to hell. Bet ko aš norėčiau tada tavęs prašyti viešpatį, apsaugok mano tėvą nuo keliavimo į pragarą. And Lord Narasimha says, no problem. Narasimha Devas sakė, jokių problemų. Haribol. Your father is already delivered. Tavo tėvas iš tikrųjų jau išvaduotas. Because you are such a pure devotee. Kadangi tu toks esi tyras atsidavęs. Not only is he liberated, Ne tik, kad jis yra išvaduotas, but 21 generations of your family in the past, they're all liberated. bet visos tavo 21 šeimos kartu jau išvaduotos. And even 21 generations who have not been born yet, Tiek praeitį, tiek ateitį, kurie dar net negimė. they're all liberated. Jie visi jau išvaduoti. Just because you're such a great devotee. Tik dėl to, kad tu toks nuostabus atsidavęs. So don't worry about your father. Dėl to nepergink dėl savo tėvo. So we can learn different things from all of this. Dėl to iš viso to galima išmokti skirtingų dalykų. One thing we can learn, like Prahlad says here, is that we need to avoid material desire. Vienas iš tų dalykų, kur Prahladas čia mini, mums reikia vengti materialių troškimų. Probably you've had some experience with material desire. Turbūt teko patirti tokius dalykus kaip materialūs troškimai. Anyone ever had one material desire? Ar teko kam turėti bent vieną materialų troškimą? What he has. Kokį? There's a couple of them. You can ask them if you want to know. Jeigu norėsit, galėsit jų paklausti po paskaitos, kokie tie troškimai. But we have to try to avoid material desire. Bet mums reikia stengtis išvengti materialių troškimų. But you probably, those of you who have had experience would probably know it's not easy. Bet tie, kurie turi tą patirtį, turbūt supranta, kad tai nėra paprasta. Therefore we need to pray to the Lord as Prahlad is doing. Dėl to mums reikia melstis viešpačiui taip, kaip Prahladas meldės. And then we should note that if we actually make progress in Krishna consciousness, Ir mes turim pastebėti, kad jei mes norim padaryti pažangą Krišnos sąmonėj, we will be helping our family members in the best way possible. taigi padarę pažangą Krišnos sąmonėj, mes geriausiu būdu padėsim savo šeimos nariam. Sometimes parents question their devotee children. Kartais tėvai kreipiasi į savo vaikus atsidavusius. What are you doing for us, your parents? Kokia nauda mum iš to, ką tu darai? Of course, they may not be able to understand this point. Gal jam ir nebus paprasta suprasti šitą momentą. But we should have that faith that by progressing in Krishna consciousness, we're helping our parents in the best way. Bet mes turim turėti tą tikėjimą, kad praktikuodami Krišnos sąmonę, mes savo tėvam padedam pačiu nuostabiausiu, geriausiu būdu. So therefore, on this day, the anniversary of the installation of Lakshmi Narasimha Day, Taigi šią dieną, Lakshmi Narasimha Devos metinių proga, let us pray to Lakshmi Narasimha Day like this. tokiu būdu melskim Lakshmi Narasimha Devos. Please help me get free from material desire Prašau padėkite išsivaduoti iš materialių troškimų and help me to become a real devotee ir padėkite tapti mums tikru atsidavusiu and really develop love for you. ir įsiugdyti meilę tau. And in this way, help my family Ir tokiu būdu padėkit mano šeimai and help all of humanity. ir visai žmonijai. Hare Krishna. Hare Krishna. Shri Lakshmi Narasimha Deva Ki. Shri Lakshmi Narasimha Deva Ki. Shri Lakshmi Narasimha Deva Ki. Go Premanande.
so now we will ask His Holiness, dear Shanta Maharaj, to say some words. Šitas laida. Shri Chaitanya Mano Vishnu Swayam Vanchikapajo Vyasya Kripasindhavacha Patitanam Shri Krishna Chaitanya Nityananda Shri Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So Prahlad Maharaj's only fault was that he was a devotee. Taigi Prahlada Maharadža vienintelė nuodėmė buvo, kad jisai buvo atsidavęs. And he was preaching to his classmates. Ir jisai pamokslavo savo klasiokam. He was a lover of Krishna. Buvo Krišnos, tas, kuris myli Krišną. And because of that, he went through so much grief from Hiranyakashipu. Dėl to tiek daug turėjusi patirti nesklandumų iš Hiranyakashipu. It's a wonderful story for us as devotees or aspiring devotees. Tai nuostabi istorija mum atsidavusiem ar trokštantiem tapti atsidavusiais. To know that we have someone who is guiding and protecting us. Žinoti, kad kažkas veda mus ir saugo. And we should somehow, because of that, gradually develop the mood of being fearless. Ir palaipsniui išsiugdyti tokią bebaimiškumo nuotaiką. It will take some time. Gali užtrukti šiek tiek laiko. But that's our ultimate aspiration. We cannot imitate Prahlad Maharaj, but at least we can receive or beg his merciful qualities of fearlessness. Mes žinoma neturime imituoti Prahladą Maharadžą, bet mes turime melsti ir prašyti, kad išsiugdytume tokią bebaimiškumo nuotaiką. When we read the story or hear the story, it gives us some hope that even though we're in the thick of Kali Yuga and all around us there are demons and harassment, that Lord Narasimha will guide us and give us protection. Taigi tai suteikia mums vilties, kadangi mes esam dabar Kali Jugoj ir tiek daug demonų yra aplink mus, kad klausydami ir skaitydami šią istoriją, mums tai suteikia viltį, kad viešpats Narasimha mus mokys ir ves. You probably have your own story to tell, how Lord Narasimha protected you somewhere along the line. Turbūt kiekvienas iš mūsų turim kokią istoriją, kaip viešpats Narasimha mus apsaugojo. If you don't have your story yet, I think you will at some stage. Ir jeigu dar neturit kokios istorijos, tai tikiu, tikrai ateis toks laikas. But I have my story. Bet aš turiu savo istoriją. Would you like to hear it? Ar norėtumėte išgirsti? Okay, I'm not telling you that. Ai, tada nesakysiu, jeigu Would taip you like to silpnai. hear it? Ar norit išgirsti? That gives me some courage. Šiek tiek padrasinat.
I don't like to speak about myself, but because Lord Narasimha is within the story, I think it's very relevant. Aš nelabai mėgstu pasakoti apie save, bet kadangi to istorija yra apie ir viešpats Narasimha, tai dėl to tai labai į temą. So I joined in 1972, and in 1973 I was asked to go up to Scotland. In Edinburgh, we had a temple there. 1972 metais prisijungiau prie šventyklos ir 73 metais buvau išsiųstas į Škotiją, ten buvo šventykla. And I was there in that temple for about 9 months. Ir ten jau buvau praleidęs 9 mėnesius. And then a godbrother of mine, his name is Kishore. He's actually from Scotland himself. Ir vienas iš dvasios brolių, Kishore iš Škotijos. He was also within the temple. Tai jisai irgi ten gyveno šventykloje. And he asked me one day if I wanted to go to Glasgow. Ir jis pasiūlė vieną dieną nuvykti į kitą miestą. And Glasgow is another large city in Scotland. Vienas iš didesnių Škotijos miestų, Glasgow. He said, let's go to Glasgow and open up a center. Sako, važiuojame į Glasgow ir atidarysim centrą. So I said, okay. Sakau, gerai. Let's go. Keliaujam. Because I didn't know about Glasgow. Aš nežinau daug apie Glasgow. But I soon found out. Bet neužilgo sužinojau. It was the worst city, not just in Scotland, but probably the whole of the United Kingdom. Ir sužinojau, kad tas miestas garsėja pačiu blogiausia reputacija ne tik Škotijoje, bet visoje Didžiojoje karalystėje. And Kishore, he got a place, a little flat. Ir Kishore, jisai gavo mažą butuką. And it was not only in the worst city, but it was in the worst area of Glasgow. Ir ne tai, kad jisai buvo pačiam prašiausiam mieste, bet ir pačiam prašiausiam rajone. It was called Mary Hill. Merės kalvos vadinas. Mary Hill. So notorious at that time for being the worst area of Glasgow and the worst city of Scotland. Tai buvo Škotijos pats prašiausias miestas ir Glasgow pats prašiausias rajonas. So there we were in this flat. We started to advertise our address, that people were welcome to come and participate in our programs. Taigi mes tenais jau įsikūrėme į tą butuką ir pradėjom reklamuoti, kad vyks ten programos. But after some time we realized that the only persons that were coming were children. Ir mes suvokėm, kad vieninteliai žmonės, kurie ateina, tai tik vaikai. Children from the street. Gatvės vaikai. And they were just hanging around in the street, unprotected and not being given so much guidance at all. So when they heard that the Hare Krishnas had come to their street, they were very happy to come up. Tie vaikai, jie tiesiog šlaistėsi gatvėm, nieks jų nesaugo, nieks nesirūpino. Ir kai sužinojo jie, kad Hare Krishnas atvyko į jų gatvę, jie labai džiugiai atėjo pas mus. So little did I know at that time that it was actually predicting my future in regards to giving workshops to children. Ir tai buvo, kaip sakant, pradžia to mano darbo su vaikais. So what to do with them? This was my bewilderment. What should we do with the children? Mes buvom pasimetę, ką daryti su tais vaikais. And I had this idea of showing the Prahlad Maharaj, Lord Narasimha slideshow. Ir man atėjo tokia mintis, kad mes galim parodyti Prahlado ir Narasimhadevos skaidrių šou. It was my first slideshow. Tai mano buvo pirmas skaidrių vakaras. And again, I'm quite famous for slideshows. So again, the Lord was telling me, this is your future. Ir kadangi dabar aš stipriai užsiemu skaidrėmis, tada man viešpats sakė, klausyk, tai tavo ateitis.
So every evening they would come up and I would show the slideshow. Taigi kiekvieną vakarą jie ateidavo ir aš rodydavau jiems skaidrės. I don't know how many times I showed it, but this story is very familiar to me since I showed it hundreds and hundreds of times. Nežinau kiek kartų, bet turbūt šimtus kartų aš tas skaidrės jiems parodžiau. So one evening we were showing the slideshow. Taigi vieną vakarą mes rodėm tas skaidrės. There were about probably about 8, 9, 10 children. Gal 8-10 vaikų ten buvo. And there was one young teenager also came up. Ir ten buvo vienas jaunas vaikinukas. And Kishore left me. He at some point he decided that actually he wanted to go to Ireland. Ir Kišoras paliko mane ir jis nusprendė, kad jam reikia vykti į Airiją. To open up a center there. Ir atidaryti ten centrą. So I was all on my own in Mary Hill. Ir aš likau vienas toj Merės kalvose. And this one evening I was showing the slideshow. Ir vieną vakarą rodžiau skaidrės. And suddenly there was a bang on the window. Ir smūgis į langą. And I went over to the window. Nuėjau pažiūrėti. And I was looking down and there was a crowd of boys down below. Ir ten gauja vaikinukų apačioj. This was, I think we were on the second floor, something like that. Mes gal buvom antram aukšte. And then they threw the ball again to hit the window again. Ir vėl metė jie kamuolį, kad pataikyti langą. But I caught the ball. Bet aš pagavau tą kamuolį. And I kept it for some time. Ir turėjau saugai kurį laiką. And I came down to the street. Nusileidau į gatvę. And there the boys were. I said, "Is this your ball?" Ir aš paklausiau tų vaikų, čia jūsų kamuolys? Yes, this is our ball. Taip, mūsų. Well, you can have it back, but please don't disturb us. Jūs galite jį turėti, bet daugiau nebetrukdykit. That was really all I said. I didn't make so much of a big deal of it. Tik tiek pasakiau ir nedariau didelio skandalo iš to. Excuse me a minute. So they went off and I thought, well, that's the end of the story. Ir taip mes įsiskirstėm ir galvojau, kad tai pabaiga istorijos. Some 45 minutes later, Po 45 minučių there was a knock on the door. pasibeldė kažkas į duris. And a young teenage girl went and opened the door. Maža mergaitė, paauglė, nuėjo ir atidarė duris. And there were two big Scottish men Ten buvo du didžiuliai škotiški vyrukai. standing at the door. Ir stovėjo prie durų. And one of them had a knife in his hand. Vienas turėjo didžiulį peilį rankose. And he asked, "Where is dear Shanta?" Ir paklausė, kur yra tas Direšanta. And I heard it. Ir aš išgirdau. I heard what was being said. Išgirdau tą frazę. We want to finish him off. Ir mes norim jį pribaigti. We don't like him. Mum jis visai nepatinka. Something like that. Kažkas tokio. When I heard that, I was actually praying to Lord Narasimha. Ir kai išgirdau, tai pradėjau melstis viešpačiui Narasimhadevui. I didn't pray to him to protect me or to cleanse me of all my material desires. Ir aš nesimeldžiau, kad apsaugok mane ar palik nuo mane nuo materialių troškimų. I just saw the knife. Tiesiog pamačiau peilį. And I said, "Please help me. Kriš, padėk tiesiog. I'm in danger. Aš pavojai. Please save me." Išgelbėk mane. And the girl who was in the doorway, she said to the boys, "If you do anything to dear Shanta, Ir ta mergaitė pasakė tiem vyrukam, jeigu jūs ką nors padarysit Direšantai, I will grass on you." aš grasinu jum. It means I will tell on you. Aš jums sakau. It's an English slang or a Scottish slang. Grass, I will grass on you. I will tell the police on you. Tai reiškia, kad aš iškviesiu policiją jum, tai yra toks slengas angliškas. So the person with the knife
Ir tas asmuo su peiliu, He was like this. jisai tai padarė. What shall I do? Ką dabar daryti? And he was thinking for some minutes. Pamastė keletą minučių. To me it was like hours. Man atrodo, kad tai valandas. And he said, all right, this time we will let him off. Gerai, šį kartą aš jį paleisiu. But if he does anything to our teenage boys again, Bet jeigu jis ką nors padarys mūsų vaikam vėl, we will finish him off. mes jį pribaigsim. So that's my story. Tai mano istorija. Again, my only default, you could say, is that I was actually assisting the children in the street who were actually doing nothing and were bored, but were very happy to come up and see the slideshow and getting some spiritual awakening from it. That was my fault. Mano vienintelė kaltė buvo ta, kad aš norėjau, kad tie gatvės vaikai ateitų, žiūrėtų tas skaidrės ir gautų kažkiek tai dvasinio prašvietimo. But since that time, having that experience, Bet nuo to laiko, kai gavau tą patirtį, it helped me realize that actually, yes, Lord Narasimha is present. He is guiding us. He is protecting us. aš galėjau suvokti, kad taip, viešpats Narasimhadevas iš tikrųjų saugo ir mus. I really believe that he did protect me. Ir aš tikrai tikiu, kad jis mane apsaugojo tada. Because, I didn't mention, but in Glasgow, every night there was a murder. Ir aš nepaminėjau, bet tam mieste kiekvieną dieną buvo žmogžudystė vykdoma. It was nothing to see some women coming out of the pub and fighting with each other on the street. Ten būdavo kasdieninis reiškinys, kad moteris iš baro išeina ir pradėjo kovoti. It was a very, very heavy place. Buvo labai sudėtinga vieta. Anyway, I made a conscious decision to actually leave Glasgow. I didn't feel confident enough to continue there on my own. Ir aš galų gale nusprendžiau, kad aš neturiu pakankamai valios ir ryžto tenais būti tam mieste, vienui vienas, nusprendžiau palikti. But I don't feel it was a waste of time, because at least I carried that experience with me throughout my life as a devotee. Bet nelaikau tai, kad tai buvo visiškai, kaip sakant, laiko gadinimas, nes aš gavau tokią patirtį, kur išsinešiau visam savo gyvenimą. I've heard, I don't know if this is true, maybe someone can correct me if I'm wrong. Teko girdėti, jeigu neteisingai aš pasakysiu, kažkas gali mane pataisyti. I've heard that the Gaudiya mat does not worship Lord Narasimha. Teko man girdėti, kad Gaudiya matos negarbina viešpaties Narasimhadevos. They don't chant the prayers to Lord Narasimha. Jie nekartoja Narasimhadevos maldų. And that they actually have this idea that Radharani is afraid of Lord Narasimha. Jie turi tą idėją, kad Radharani nebijo viešpaties Narasimhadevos. And therefore there's some rasa bas. Dėl to jie laiko, kad tai įsipainioja rasa basa. If you worship Lord Narasimha. Jeigu garbini viešpatį You Narasimhadevą. ever heard that? Ar teko girdėti šitą? Yeah, I heard it. Man teko. But anyway, we have our acharyas, Bhaktivinoda Thakur. He established Lord Narasimha worship. Mes turime ačarijas ir Bhaktivinoda Thakurą, jisai pradėjo garbinimą viešpaties Narasimhadevos. And there's no indication within the scriptures that suggests that it's a rasa bas to worship Radha and Krishna and Lord Narasimha together. Bet šventraščiuose niekur nerasi, kad garbinti Narasimhadevą ir Radha Krishna kartu, tai yra rasa basa. And from practical experience, even in our history of Iskcon, we have seen practically how Lord Narasimha has protected and guided us throughout. Ir mūsų istorijoje Iskcone mes galime matyti daug įvykių, kaip viešpats Narasimhadeva apsaugojo ir padėjo mums.
So we're very fortunate today to be here on the anniversary of the installation of Lakshmi Narasimha. Dėl to esam labai sėkmingi, būdami čia viešpaties Narasimhadevos instaliacijų metiniai. I was thinking yesterday when we were at the celebration, the yearly celebration in New Govardhan. Ir vakar maniau, kad kai buvo New Gordano šventėje, how many deities there must be throughout the world. Kiek daug dievybių turi būti per visą pasaulį. How many deities of Lord Narasimha? Kiek Narasimhadevos dievybių. How many deities of Gaurnitai? Kiek daug Gaurnitai dievybių. Radha Krishna. Radha Krishnos. Hundreds, thousands of deities. Šimtai ir tūkstančiai dievybių. Are now being worshipped all over the world. Garbinamos visam pasauliu. So this surely has a profound effect on the world at large. Tai turi nuostabiausią poveikį visam pasauliu. That it is giving not only us that guidance and protection, but it's actually making an influence to everyone within the world. Tai ne tik, kad mums padeda ir apsaugo, bet padeda visam pasauliu. And this is just the beginning. Ir tai tik pradžia. If we can imagine 200 years down the road, Ir galime įsivaizduoti, kas bus po 200 metų. Every house having a deity. Kiekviename name bus po dievybė. And this is one of the aspects of Krishna consciousness, which is instrumental, it will be instrumental in the spreading of Krishna consciousness, the way Lord Chaitanya wants it. Tai bus pagalba skleisti Krišnos sąmonę taip, kaip viešpats Chaitanya norėjo. One time Prabhupada told a god brother of mine, Dhananjaya, he's also actually from Scotland, and he's one of our senior god brothers. Šila Prabhupada kartą vienam dvasios broliui Dhananjai, kuris taip pat yra iš Škotijos, vyresnis atsidavęs, jam sakė. That time he was living in Vrindavan. I'm not sure, but I think he was in charge of the temple there. Jisai tuo metu gyveno Vrindavane, nesu tikras, bet turbūt jisai vadovavo šventyklai. Or he actually wasn't in charge of the temple, but he had some he had some boutique, something that he was selling. So Prabhupada advised him, you purchase Gaurnitai deities, hundreds and hundreds of Gaurnitai deities. Jisai dar turėjo parduotuvėlę ir Prabhupada jam sakė, tu turėk šimtus ir šimtus Gaurnitai dievybių. And have them distributed on the street. Ir išplatink gatvėj. He was saying just like we distribute our books. Kaip mes platinam knygas. When someone gets a book, kažkas gauna knygą, even if they don't read it, netgi jeigu jie neskaito jų, they will put it on the shelf. Jie padeda ant lentynos. And it's just a matter of time before someone will pick it up and read it. Tik laiko klausimas, kada jie paims ir skaitys. They're like transcendental time bombs. Tai kaip transcendentinės laiko bombos. Just a matter of time. Tik laiko klausimas. So in the same way, Prabhupada said, when you sell them on the street, tell them these are very special dolls. Ir kai platinsit knygas, žmonėm galit pasakyti, kad mes turim labai ypatingas lėles. And they will give you good luck. Give good luck to the whole family. Ir atneš labai didžiulę sėkmę visai šeimai. He said you don't even have to do anything to them. Ir net nieko nereikia jiem daryti. Just put them on the shelf. Tiesiog padėkit ant lentynos. And they will also act in such a way, they will purify the home. Jie veiks tokiu būdu, kad apvalys visus namus. And transform the hearts and minds of the persons living there. Ir transformuos protus ir širdis tų, kurie ten gyvens. So you can imagine in a couple of 100 years' time how many deities there will be in this world. Ar galite įsivaizduoti, kas vyks po 100 ar 200 metų? And what an impact it will have. Kokią stiprią jėgą tai turės. Even today there is such an impact. Netgi šiom dienom yra tokia stipri įtaka. What to speak of years down the road. Kas vyks po to?
So we're very fortunate that we're in this association of celebrating this festival. Mes esame labai sėkmingi, kad galim švęsti šitą festivalį. Let's ask Lakshmi Narasimha for their protection and guidance. Paprašykim Lakshmi Narasimha Devos apsaugos ir pagalbos. Whether it's the material desires within our heart or our preaching efforts we need guidance and protection. Ar tai būtų troškimai, materialūs troškimai širdyje, ar pagalbos prašymas pamokslavime, paprašykim jo. The Lord will give his benediction. Kad viešpats palaimintų mus. Srila Prabhupada ki jai. So in a few minutes, we'll have darshan of Lakshmi Narasimha again. Po kelių minučių vėl turėsim darshaną Lakshmi Narasimha Devos. And go on a